Labadiena, gerbiami žiūrovai ir klausytojai, tarp keturių sienų laida, sveikinasi su jumis, taip pat sveikinasi su kalėdiškai nusiteikusiu Žygimantu Mauricu. Labas, Žygimantai. Sveiki. Šiandien pakalbėsime apie praėjusius jau 25-osius, besibaigiančius ir ateinančius 26-osius, kokios tos tendencijos, kokie čia tie metai buvo skaitlingi, geri ar rezultatyvūs ir kaip mes juos atsiminsim jau paskui, jeigu kalbėsim po 5 ar 10 metų, kokiegi tie buvo 25-ieji. Tai gal nuo to ir pradėkim. Kaip paties akim tie 25-ieji, kaip jie pasirodė ir kaip mes juos galėtumėm vertinti. Suspustos spyruoklės efektas. Mes kaip tik buvom susitikę gegužės mėnesį ir Taip. Kaip tik ta tema ir buvo pagrindinė, kiek pamenu, kad realiai... Ko čia laukti? Taip, ko čia laukti ir pagrindė jau ta spyruoklė tada jau jinai buvo atsilaisvina, ta prasme jau jinai buvo kaip ir į viršų šoko ir matome, kad jinai šoko labai stipriai. Ir tą lėmė tai, kad dalis žmonių 22, 3 ir 4 metais atidėliojo sprendimą įsigyti būstą. Priežasčių buvo eilė, tai geopolitinė nepriežtumas, konkrečiai Rusijos invazija Ukrainoje, taip pat infliacijos šuolis, palūkanų normų šuolis ir taip pat toks, neprieštumas dėl bendrai ekonominės perspektyvos ir 20 būtent šiais metais iš esmės gyventojai pamatė, kad ekonominės raidos scenarijus nesipildo to pesimistinio keliu, Taip. O iš esmės yra ženkliai geriau ir tokį kibirkštį įžiebė tai, kad pradėjo būsto kainos kilti. Tai iš esmės tie, kurie laukia, jie pamatė, kad traukinys jau pradeda važiuoti iš to tiesą, ne? Ir Vakarėlis prasideda, aiškiai visi, žinai, būna, kur ten šalyse, kur ten Indija, žinai, traukinys važiuoja dar vis. Bando iššokti į vagoną. Keli keliautojai dar bando. Tai panašiai dabar situacija iš tikrųjų, nes tas spyruoklė, jinai labai stipriai veikia, tiek ir kitose šalise, Latvijoje, Estijoje, ypatingai Baltijos, bet ir bendrai Europoje toks atsigavimas yra jaučiamas ir Lietuvoje galbūt išskirtinai yra tai, kad ta banga vis dar tęsiasi, jinai galbūt jau nebedidėja, bet jinai ir neslūgsta. Iš tikrųjų pakilo ir jinai tokio... Čia mes kalbam apie sandorių skaičių. Taip. Būtent, kad aktyvumą patį rinkos. Sandorių skaičių. Nes čia reikėtų atskirtos du dalykus. Kainos, nes būna, jis sakai, tai rinka kyla, tai žmonės skirtingai labai supranta, ką reiškia rinka kyla. Ar sandorių daugėja, ar kainos didėja? Sandorių. Čia kalbu apie sandorių. Labiau, aišku, žiūrima yra pirminė rinka taip labiau, nes tai aktualiau yra vystytojams, labiau toks kaip ir lakmuso papirėlis, parodantis bendrą tendenciją, bet ir antrinė rinka yra labai aktyvi. Praktiškai mes nusileidžiam tik tais 21 metam, kurie buvo iš po pandeminiai ir ten dar 2007, man atrodo, pagal bendrą sandorių skaičių. Priklausom vėl, kokią segmentą mes kaip tik neperseniausiai žiūrėjau, tai ne 6 gal netgi jo. Jo, 6-7 buvo pagal sandorių skaičių, labai aukštai, paskui 21 aplenkė ir mes 25 dabar esam be 5 minučių 21 sandorių skaičiaus rezultate, kas iš principo šiaip mane labai nustebino, nes 21 mes jautėm, kad vyksta pasiutpolkė jau toks, jau vakarėlis, jau šokiai su šokiais ant stalų jau toks. Taip. Dabar 25 kaip ir to nesijautė labai. Jautėsi, kad rinka tikrai atsigavus, suaktyvėjus, bet kad panašiam lygmenį esam kaip 21. Tai to tokio jausmo bent jau nebuvo. Nežinau kodėl. Gal vis tiek to tokio neapibrištumo vis tiek yra kažkiek tos baimės, kad gal čia taip dar visai pasileist plaukų nereikėtų. Taip, aš pilnai sutinku ir paaiškinimas mano yra tas, kad 20 metais krizė truko, kiek ten aš buvau paskaičiavęs 3,5 mėnesio, ten realiai buvo toks didžiulis išgastis, nes pandemija, nežinomybė, didžiulis nevirtumas, kas čia bus kaip ką, bet truko labai labai trumpai, dėl to tas spyruoklė, jinai labai stipriai nepasispaudė, reiškia, sakykime, žmonės, kurie atidėjo sprendimą pirkti, jų nebuvo tiek daug ir tačiau buvo labai didžiulis poreikis išaugęs, nes atsirado galimybės darbo iš namų, daugiau ploto reikėjo apskritai, kaip
fundamentaliai kalbant, namai ne tik namais tapo, bet ir dalinai darbo vieta. Taip. Tai tiesiog reikėjo visiems labai stipriai ir Home tai office'as. labiau toks buvo, sakykime, tas spyruoklės efektas buvo menkas, labiau tai lėmė ir finansinė situacija gera, ir tas poreikis papildomas. O dabar, ką mes turim situaciją, tai finansinė situacija nėra tokia gera. Santykinai, jinai tokia labiau, bet labai veikia tas spyruoklės principas, iš tikrųjų, labai stipriai. Ir klausimų dėl to kyla, ar tas atsigavimas jisai yra tvarus, ar tai yra toksai vienkartinis labiau šuolis ir mes jau nuo kalno ir densimės žemyn kitais metais, ar tęsis tas atsigavimas. Aš turiu atsakymą, bet tu gali paklausti. Tai apie jį ir pakalbėkim dabar. Tai kaipgi ten tais 26 metais bus, nes 26 metais iš tikrųjų atsiranda ir tie keli faktoriai tokie, kurie neišvengiamai turės įtakos nekilnojamo turto rinkai. Tai pensijų antros pakopos pinigų atsiėmimas ir čia klausimas, pataisyk, jeigu klystu, bet dar mes nežinom ir negalim paskaičiuoti, kiek tų pinigų konkrečiai įsilies ypatingai į NT rinką. Taip. Nes nežinom, ar apskritai žmonės, kiek žmonės atsiims tų pinigų. Sakykime, vieni atsiims, kiti neatsiims, bet kokia proporcija to bus, sunku pasakyti, nes patys žmonės dar dauguma turbūt nežino, ką jie darys su tais pinigais ir ar jie atsiims ar ne. Antras dalykas, kur jie atsiėmė tuos pinigus investuos, kur jie padės. Kažkas, kalbėjau, mašiną pirks, kažkas kelionę, kažkas automobilį, o kažkas būstui gal, o kažkas galbūt, nežinau, koks gera močiutė ar tėtis savo atžalom padovanos pirminiam įnašui galbūt, kuris nuo rugpjūčio 1 mažėja dar. Tai taip iš karto lyginant labiau, nes mes vis tiek Baltijos šalis labai stebime, žiūrime, tai ką mes matome, kad tas pakilimas iš esmės buvo labai panašus, ypatingai šių metų pavasarį, galbūt net iki rudens, tai tęsiasi panašiai tendencija. Latvijoje, Lietuvoje ir Estijoje. Panašiai, mes nebuvom kažko labai išskirtiniai to aktyvumo būtent augimu, tačiau pastarėjai mėnesį, ruduo ir jau žiemą įžengiant, matome, kad Latvijoje, Estijoje lyg ir jau šiek tiek išsikvėpė. Ir tai yra lengva paaiškinti, būtent dėl to, kad ten irgi tas veikia spyruoklės efektas. Ir geopolitika lemia bendri faktoriai ir, aišku, pagrindė vis tiek infliacijos šuolis palūkanų normų. Palūkanos sumažėjo, tiesiog matom ypatingai per kreditų išdavimo apimtis. Bet Lietuva išsiskiria šiame kontekste. Lietuvoje tęsiasi. Mes nebeturim to toliau augimo, bet mes ant to kalno užlipom, toliau tęsim. Ir kokie yra skirtumai? Skirtumai, sakyčiau, yra 3 pagrindinti. Vienas, tu pasakai 2 iš jų. Vienas yra pensijų pakopos pinigai, kurie kaitina fantazijas gyventojų, nes tų milijardų yra daug ir iš viso yra 10 milijardų sukaupta. Plus minus, aišku, kinta priklausomai nuo akcijų rinkų. Kažkokia dalis yra valstybės. Taip, yra apie trečdalis valstybės. Jeigu, tarkim, nuspręstų 100%, 6 milijardai, tai yra ta suma, kuri jau būtų pervesta gyventojų kišenės. Ja galima atsiimti, sakykime taip. Jo, jeigu 100% atsiims. Jeigu visi. Dabar kiek jų atsiims, tai Lietuvos bankas kaip tik vakar išleido prognozes savo atnaujintas. 20% jie daro prielaidą, kad kitais metais atsiims, dar 20% 27 pabaigoje. Nes 2 metai. 2 metų langas. Jo, jie daro prielaidą, kad tos bus pirminė bangelė ir jau į pabaigą, norės gal dar kažkas pamatė, kad jau užsiverė langas, norės dar atsimti 40%. Jau taip nemažai, jau netgi Lietuvos bankas. Beveik pusę. Beveik 3 milijardai, jo, taip grubiai, nes virš 6 yra 2/3, ten maždaug labiau link 7. Tai taip grubiai galim sakyti, yra lūkestis apie 3 milijardų. 3 milijardai įsilies į jie, tai čia yra 3 milijardai, tai taip grubiai kokie apie 4-5% valstybės biudžeto metinio. Ne, čia BVP beveik 4%. Biudžeto tai čia gaunasi jau 10%. Didžiulė suma, didžiulė suma, tai yra daugiau nei ES parama gerokai. Mes 3 iš viso milijardų daugiau gausim paramos, tarkim, jeigu 3 milijardai, čia dar tas dalykas, kad
tiesiog į kišenę žmonėms ateis. Tai čia panašus poveikis, ko gero, gali būti kaip po pandeminių laikotarpių, kai buvo irgi dalinama tiesiog subsidijos tiesiai įmonėms, tiesiai gyventojams ir tai toks jau tiesioginis pinigų įlijimas. Tai iš tikrųjų, koks tas procentas bus, niekas tiksliai negali pasakyti, bet gali būti visko. Tai yra neprieštumo daug, bet manau, kad jis labai žemas nebus. Aš taip sakyčiau, nes daugelis konservatyviai labai vertina pradžioje, 20-30 procentų. Bet manau, kad Lietuvos banko toks jau labiau link tokios 40, gal 50% gali būti, kad apskritai ir nes tikėtina, kad daugėjant tas įsijungs aritmetinės progresijos principas, nes natūraliai toks yra pakankamai dar ir, man atrodo, socialinis dalykas. Jeigu mano kolega, pusbrolis, žmona atsiiminėja, tai labai, tiksliau, šansų padaugėja, kad ir aš atsiimsiu. Jeigu aplinkui mane visi sako, kad paliktų ramybėje, aš tai neliečiu, nes čia yra gerai, manau, kad mažėja tikimybė, kad ir aš pasiimsiu. Tai man atrodo, čia toks, kuo daugiau pradės atsiiminėti, tada pradės tas traukinys važiuoti. Taip, tai dėl to pusiausvyros būsena aš irgi netikiu, kad kažkur yra vienas taškas, yra du taškai. Arba atsiims iki tam tikros ribos, tarkim, ten 20, 30, gal 40%, jeigu jau viršys tam tikrą ribą, tai tada važiuos iki 100. Taip, visi. Realiai, nes tada toks, niekas nenori paskutinis likti vakarėlį, dar sąskaitas, aš nenoriu, smagiai visi tada pro duris pradės bėgti. Tai iš tikrųjų dėl to ir nebrūžumas didžiulis, bet kuriuo atveju tai kaitina vaizduotę, tai kaitina netgi turint omeny, kad tų pinigų ko gero netiek daug. Tiesiogiai nekilnojamą turtą įsilies, nes ten pirmieji kandidatai, kadangi tos sumos nėra didelės, yra vidurkis apie 7 000 eurų, kiek yra sukaupta, nes jaunesni žmonės nėra tiek daug sukaupę, nes jie nespėja sukaupti. Tie, kurie kaupia ilgiau, jie dažnu atveju jau turi būstą, nebent investiciniam būstui, arba galbūt duos netgi savo vaikams jau. Nes nuo rugpjūčio mėnesio dar į antrą perinam iš karto tą punktą, tai sumažintas pradinio įnašo reikalavimas bus nuo 15-10%. Pirmą būstą perkanės asmenims, tik pirmą būstą. Aiškiai, jeigu tu perki antrą ir perki... Pirmą būstą ir pirmą paskolą. Taip. Pirmą, viskas pirmą. Jo, ten yra taip dar parašyta, galbūt ir kokių gal išimčių bus ar kažko, ten yra jau tokių kaip atsiranda, bet kol kas tokia bazinės, kad realiai, jeigu tu jau kažkada turėjęs esi, reiškia, būstą, esi turėjęs jau, ir taip pat jeigu jau pasėmęs paskolą buvai kažkada, tai tau jau 15 vis tiek jau galios. Reiškia, bet ten yra dar tokių kabliukų, bet... Tai įdomu, kiek čia procentiškai, sakykime, tų imančių paskolas, kurie gautų 15, gaus 10, nes man atrodo, čia taip skamba, bet didžioji dalis vis tiek negaus tų 10. Taip, daug labai nebus. Įvairių skaičiavimai maždaug priklausys iš nuo bendrai rinkos, nes skiriasi ta dinamika, bet maždaug apie 20, 30, galbūt 40% visų tų įmančių bus, tai nebus dauguma, bet bus tokia, kažkiek bus tų žmonių, kurie pasinaudos ir, kaip minėjai, galbūt tada, tarkim, tėvai prisidės vaikams prie pradinio įnašo. Aš irgi turėjau diskusiją, kad Vilniuje praktiškai jau ir sunkiai ir beįmanoma šiaip jaunam žmogui, jeigu pajamos yra vidutinės, vilnietiškos netgi. Vienam arba netgi šeimai yra pakankamai sudėtingas kaupti pradiniam įnašui, tai iš esmės, nes kainos yra, tu konkuruoji ne tik su dirbančiaisiais, bet tu konkuruoji su tais, kurie ūkininkais kokiais, kurie ten perka investiciją ir taip toliau, konkuruoji su tais, kurie gauna investuotojais, tada verslininkais ir taip toliau, ten iš darbo pajamų net nėra daugumos, kurie perka būstus miesto centre, nes Vilniuje, aišku, dauguma perkama su paskola, bet yra tų bendrai Lietuvoje apie 50-50 yra, bet Vilniuje yra maždaug apie 30-25 procentai, kurie perka be paskolos. Su paskola vis tiek daugiau, nes Vilniuje kainos didesnės. Bet vis tiek jau yra tų, kurie apskritai perka be jokios paskolos, yra tų, kurie tenai perka investicijom ir panašiai. Tų investicijų irgi nėra mažai, tai ir pajamų dar šaltiniai. Tai jo, bet kažkiek tai bus. Ir galbūt tai vėlgi tos faktas, kaip su pensijų pinigais. Tu kiek pensijų pinigų, ten įvairių skaičiavimų mačiau, ten ir kokį 100 milijonų, 200 milijonų, bet jų nebus labai daug. Į nekilnojamą turtą neteis milijardai ir iš to sumažinimo pradinį įnašą irgi nebus labai didelio poveikio, ten bus 20% kažkiek tai.
bet tai nebus esminiai kriterijai, bet ką jie daro, jie lūkesčius toliau kaitina, kad reiškia, čia pinigų bus, kainos auks ir šokam į tą traukinį toliau. Nu ir trečias dar reiškinys ypatingai Vilniuje, bet ne tik, sakyčiau, gal kitose miestuose, tai yra demografinė situacija visiškai paskaitus, nepamirškim šito. Jeigu pažiūrėti, kiek gyventojų skaičius kaip auga pastarąjį 5 metį ir kiek pastatoma naujo būsto, tai jau gyventojų skaičius auga gerokai daugiau. Tai vien dėl šito jau atsiranda natūralus poreikis. Jo, natūralus poreikis jo, atsiranda. Aiškiai, daug labai didžiulis gyventojų šuolis, neužtenka visiems tiesiog. O dar tie gyventojai nori kai kurie ir painvestuoti į nekilnojamą turtą, tai nebūtinai, ką turiu omeny, nebūtinai 1:1 reikia skaičiuoti. Jeigu padaugėjo 10 000 gyventojų, tai nereiškia, kad 10 000 būtų ir užteks, galbūt dar dalis iš jų norės, nežinau, savo vaikam, nes tie vaikai užaugs, jam reikės atsiskirti, jie atvažiavo kaip vienas ten vienetas, ta prasme viena šeima, žiūrėk, jau paskui po kelių metų jau jiem reikia 2 būtų, o galbūt dar susitaupė pinigų per tos kelis metus nori investuoti, dar reikia jau 3. Ir ta prasme tie skaičiai dar labiau augina tą poreikį, nes statistiškai vienam žmogui nėra taip, kad vienos nekilnojamo turto daiktas, jų statistiškai per vieną žmogų turi žmonės daugiau. Ir tą vėlgi skatina lūkesčiai dėl tikėtino kainų augimo. Jeigu apklausas pažiūrėtų Lietuvos banko ar kitų institucijų, vėlgi didžioji dauguma tikisi kainų augimo tolesnio. Ir jeigu pažvelgti 10 metų perspektyvą pastarųjų, tai būstas buvo pakankamai gera investicija. Vėlgi būstas yra, kaip sakyti, aš mėgstu sakyti, ką geriau pirkti, būstą ar automobilį, žinai. Tai visų pirma, tai yra skirtumas tas, kad būstas yra nevartojimas, o investicija, automobilis yra vartojimas. Nu, išskyrus ten, tarkim, tos automobilius, kurie ten jau yra. Tokius kurie priešingai jau. Džeimsas Bondas, kurie yra. Kurį laiką krito kaina jau nuo tam tikro amžiaus, jeigu pavyko išsaugoti, jau tada pradeda kilti. Kolekcinė, jo, bet čia jau kita tema, jo, bet bendrai ir būsto, reiškia, grąža, jinai yra praktiškai labai panašiai, kaip būtume sąsiai Europos akcijų indeksą, visus net Europos. Tai iš esmės pakankamai neblogą grąžą ir tai vėlgi lietuvius, kadangi jie myli investavimą į nekilnojamą turtą, jie toliau perka būstą investicijai. Šiaip čia įdomus fenomenas, netgi po 22 metų, kai buvo pats įkarštis geopolitinių neramumų ir apskritai ten jau kai gal ant lagaminų sėdėjo, ar ten jau buvo pasiruošę juodai dienai, žinai, tą, kaip sakyt, paketą. Tai vis tiek tų investicinių sandorių buvo nemažai. Pirko būstą investicijai. Tai tiesiog bendrinant, mes turim tą kokteilį, aišku, fundamentaliai demografiją. Aišku, ta ekonominė visa pusė, tai atlyginimai didėja, ekonomika vis tiek prognozuojama apie 3,5% turėtų išaugti kitais metais. Infliacija taip pat padidins, tai pinigai, tai bendras toks fonas bus, kad geriau nelaikyti pinigų, nes jų vertę sumažins, kažkur padėti investuoti. Laikyti pinigų apskritai turbūt neapsimoka, kalbant bet kokiam kontekste. Jo, tai kiti metai, aš manau, kad priešingai nei Latvijoje mes matyti po tos pirminės spiruoklės atšokimo mes matysim gal šiek tiek tokią nervesesnę rinką 6 lyginant su 5, aš taip sakyčiau, kad per daug nebus ten kažkokio kritimo, bet lyginant su gerais 5, ko gero bus truputį žemiau. Lietuva, sakyčiau, panašiai gali net būti šiek tiek aukščiau. Ir mes tik tais jau 7-8 truputį gal turėsime atvėsti. Tai pagirės jau tokias truputį. Kaip čia, jeigu priklausys nuo tų fundamentalių, jeigu demografija bus stipri, jeigu ekonomika bus stipri, tai tas toksai sulėtėjimas nebūtinai reiškia, net jeigu matysime ekstremalių atvejų kažkokių su kainų netgi korekcija, tai vis tiek tos kainos jos bus aukštesnės 28 metais, negu kad 24 buvo. Bet nekilnojamas turtas yra nemaža dedamoji bendrai, kalbant apie infliaciją. Ir jeigu infliacija pradės augti, aišku, Europos centrinis bankas nežiūrės, turbūt neperžiūrinės tarpbankinio palūkanų normų pagal Lietuvos infliaciją, bet jeigu, sakykime, šiaip bendrai visoje Europoje ta tendencija bus, nekilnojamo turto būsto būtent kainų kilimas,
Tai nemažai turės įtakos infliacijos augimui. Jeigu infliacija auks, tai tikėtina ir tada ir Euriboras auks. Ar nebūtinai? Jo, kaip pasakėjai, yra vis tiek, Europos centrinis bankas žiūri Vokietiją ir kažkiek dar į vakarus pasižvalgo. Nei rytus nežiūri, kažkaip mačiau, dabar grafikas buvo toksai, kad reiškia, visų regiono šalių į rytus nuo Vokietijos ekonomikai lygiai Vokietijos ekonomikai. Tai mes nesam tiek svarbus. Jolab, kad Lenkija, kuri dar galėtų būti tokia didesnė, nėra eurozonos narė. Tai Baltijos šalis, tai Suomija, tai iš vis ten, net turbūt gal kitą kartą. Mūsų per mažai tiesiog. Per mažai, mes tiesiog maži, mes esam jau pakankamai tokie jau link vidutinių pajamų, jau nesam tokie, sakykime, skurdus, bet mūsų tiesiog mažai labai yra. Tai tada žiūri vis tiek Prancūzija, Beneliukso šalis, Italija, Ispanija kažkiek ten pažiūri dar žvilgsnį. Bet šiaip pagrindė pagal Vokietiją viskas yra daroma, tai Vokietijoje dabar infliacija tokia didoka, sakyčiau, istoriškai vis dar, tai dėl to palūkanos nėra toliau mažinamas, CEBas jau sako, kad mes nieko nesako, jis iš tikrųjų bijo, jis sako, pažiūrėsim, pamatysim, čia kaip apie pensijų irgi antrą pakopą vyriausybė sako, kiek jūs galvojat, kad atsims, žinai, pažiūrėsim, pamatysim, ką darysit, jeigu atsims daug, pažiūrėsim, visi atsakymai klausimus, kada pažiūrėsim ir kaip pamatysim. Ja. Jeigu pamatysit, kad labai, žinai, daug, tai va, tai su CEBu yra panašiai iš tikrųjų, lūkesčiai rinkos yra, kad jau nebebus iš esmės mažinamos palūkanos, dabar pasikoregaučiau paskutinio posėdžio, ir nuo 27 metų, maždaug ten pavasario, galbūt, jau tik lūkestis yra, kad gali šiek tiek ir padidinti. Bet mes asmeniškai galvojam, kad galbūt dar ir sumažins iki to laiko šiek tiek. Tai čia Luminor bankas. Jo, nes matote, silpna eurozonos ekonomika yra. Ir reikia truputėlį paskatos. Jo, ir tokios galbiškai, nes tas spiruoklės efektas, jisai matomas ir Vokietijoje, tarkim, pažiūrėti, ir bendrai eurozonai. Ir buvo toks atšokimas, bet dabar jisai sustojęs. Ir realiai bendrai eurozonai buvo praktiškai visose šalyse grubiai, taip, ne visose, bet didžiojo daugumoje, ko gero. Šiais metais toks atšokimas kaip ir mažesnio masto, bet tendencija panaši, bet irgi labai visose daugumoje, ne visose šalyse yra toksai sustojimas viskas. Ir dėl to tai jau kaip ir dar papildomai nori. Ir tas sustojimas yra žemiau gerokai. Žemiau to lygio, nekalbant apie 21 metų, ten jau žemiau 19-18, bendrai eurozonai. Lietuvoje yra aukščiau, jo, 22 aukščiau. Tai va, mes esam tokie bendrai viršų einantis. Tai va, jeigu išsiskiriam šiuo. Jo, jeigu norės paskatinti, tai kaip nėra situacija nei bloga, nei gera, tokia vidutinė, sakyčiau, eurozonai. Ir dėl to kažkoks ten kilimas arba kalbos apie kilimą palūkanų galima, manau, kad gali netgi ir atvesinti tą rinką per daug. Tai aš sakau, kad arba jie tada marinuos, kaip sakykim, tas palūkanas ilgiau ir nei didinis, nei mažins, bet labiau tikėtina, kad gal netgi gali dar sumažinti, nes tų iššūkių daug. Dabar su Kinija, matome, ten prasidės visokie karai, paskelbė, kad ten muitus mums nori dėti ir JAV ten ir taip toliau. Mes tokie esam, sakykim, kažkaip bendrai Eurozona, Europos Sąjunga, jinai tokia nėra labai, nėra stipriai auganti ekonomika. Jeigu būtų kaip mes, tokių daugiau šalių būtų geriau. Mes šitokie išskirtiniai šiek ir Europai, ir pasauliui. Bet jeigu taip kalbėti apie apskritai kainas, tai 26 metais kiek paties nuomonė kainų augimas galėtų būti? Nes jau dabar mes turim, jeigu žiūrėsim į 25 metus, kur kalbėjom, kad lyg ir neatrodė, kad čia jau labai jau vyksta didelis vakarėlis, lyg ir atrodė, kad toks jau dar pripartis toksai vyksta, toksai dar apšilimas toksai prieš vakarėlį vyksta, tai tas išsibėgėjęs traukinys, jisai dažniausiai tas sandorių aktyvumo traukinys, jisai iš paskos dažniausiai tempėsi kainų kilimo tą traukinį kitą. Ir tas kainų kilimas, jisai tik tai pradeda įsivažiuoti. Bet jau mes turim, jeigu kalbam apie 25 metus, ten 10-11% kainų prieaugį nuo metų pradžios. Tai ką mes galvojam apie 26 metus?
Aš čia net mes čia su kolegom net glažinomės, kas kiek stato, kiek čia bus, nes labai dažnai yra vėlgi tokių kainos kils arba, jau čia labai jau kils. Tai aš visą laiką sakau, tai apsibrieškim, kas ir ką mes laikom labai. Ką jūs laikot labai kilimu? Tai žiūrėk, vienam 10 jau labai, kitam ten sako 15 yra, man atrodo, normalu ir čia kaip ir savaime aišku, kad tiek turėtų kilti. Tai va čia tos savokos jos dažnai ne vienodas skaitinė išraiška. Tai va jeigu kalbant apie skaičius. Kiek mes galėtumėm tikėtis? Taip, vėlgi dinamika, ko gero, tas pabangavimas bus stiprus ir metų pradžioje, ko gero, matysime tikrai dviženklį metinį pokytį, kad ir dabar jau praktiškai, priklausom kokius šaltinius pasižiūrėsime. Jau lipa virš 10, 11. Pastebėjau, čia kažkaip jau keistai atrodo jų statistika, čia taip labiau, nes mes toks kaip etalonas yra jų, bet jie labai atsilieka. Pavyzdžiui, Lietuvos banko yra žymiai bendras pokytis, yra žymiai didesnis, matyti jau kažkokia tai yra. Galim bekalbant patikrinti, bet aš kaip tik žiūrėjau, man atrodo 11,2 buvo paskutiniais duomenim. Jo, bet bendrai jie šiek tiek atsilieka iš esmės, tarkim, jeigu pastarį 5 metį pažiūrėti, Lietuvos banko, jau skirtumas yra virš 10% bendro pokyčio per 5 metį, jie taip konservatyvokai pakankamai skaičiuoja, ko gero. Tai realus augimas yra didesnis, jeigu prie skelbimų, tarkim, portalus yra šiek tiek daugiau. Tai va, tai bet kuriuo atveju, kad ir kaip bebūtų, tai ko gero mes jau matome, jaučiame, kad yra dviženklis dabar ir dviženklis jisai išliks, galbūt netgi gali pajudėti ir link 15%, bet į link metų pabaigos, ko gero jau tas turėtų vėlgi ateiti aprimti jo. Ir viena iš irgi priežasčių tai yra tai, kad įperkamumas yra Prastėja, jo, jisai prastėja. Jisai yra, šiaip nėra labai žybantis, nes bendrai įperkamumas, kuo skurdesnė valstybė, tuo įperkamumas prastesnis. Natūralu. Žmonėms užtenka pinigų įsigyti. Jo, tiesiog pajamos kaip mažos, tai ką tu, tai tiesiog, bet kainuoja perkamumas mažas, tai automobilių irgi ten, žinai, apie naujus ten iš vis pasvajot buvo prieš 20 metų, dabar jau čia lietuvių vis daugiau ten perka ir taip toliau, visa ko perkamumas mažas, tame tarpiška, bet kai pajamų lygis kyla, tas perkamumas jis turėtų gerėti. Ir Vilniuje jisai labai stipriai gerėjo, aišku, po 2008 metų, krizės jisai labai smarkiai pradėjo gerėti, nes ten, aišku, korekcija ir buvo kainų, bet gerėjimas toks tolygus buvo, bet ypatingai kokiais 12-13, kai pradėjo atlyginimai didėti iki 20. Bet 20-21 ypatingai tas turėjom didžiulį kainų šuolį, kainos žymiai labiau kilo. Ir labai suprastėjo perkamumas ir dabar lyg ir buvo toks kaip ir beatsistatas, bet šiais metais vėl kainos augo sparčiau negu pajamos. Ir kitais metais jos augs beveik nebijotinai irgi sparčiau. Tai mes turėsim tą perkamumo iššūkį ir vėlgi... Kad už tą 1 eurą mes galim vis mažiau ką nupirkti. Taip, tai yra, jeigu mes pažiūrėti, aš ten skaičiavau, žinoma, aišku, kokius duomenys, vėlgi čia yra tie vidurkiai, bet mes iš tikrųjų esame tarp Vilnius, ar ne mes, Vilnius konkrečiai, Vilnius sostinė, nes sostinė žiūri duomenys, Vilnius yra jau tarp 10 brangiausių sostinių Europos Sąjungoje pagal pajamų ir kainų santykį. Kiek žmonės uždirba ir kokios kainos yra tame mieste? Kiek metinių atlyginimų, tarkim, reikia toks standartinis, kiek metinių atlyginimų reikia norint įsigyti tam tikro ploto būstą, tai mes, aišku, ten brangiausia yra, dabar Lisabona, man atrodo, numeris 1 yra Europoje, ten subėgė. Bet ten jų yra Britai perka visokie ir... Britai, Kinai labai perka, ten jie turi tą išlygą. Jo, bet Londonas, tarkim, ten Paryžius vieni iš tų, šiaip daug yra centrinės ir Europos miestų, Praha, pavyzdžiui, tokie labai brangi pagal pajamas, irgi ten tokie susitraukia. Bet Vilnius, yra, matau, 9 vietoj. Plus minus, aišku, ten yra papakaldas, bet pagal tokią metodologiją jau mes esame jau tų reiškia miestų irgi tarp brangesnių ir, tarkime, Kopenhagoje, tarkim, tas rodiklis Stokholme netgi šiek tiek geresnis negu Vilniuje. Tai reiškia, jau mes, tai nereiškia, kad pas juos kainos mažesnės, bet
Santykis geresnis. Pajamų, jo, Taip. aiškiai, įperkamumas. Nes jeigu ten būstas, kur 1,5 karto brangiau kainuoja, o atlyginimai dvigubai didesni, nu, tai reiškia, jų santykis geresnis. Geresnis, jo, tai vad ką aš noriu pasakyti, kad, aiškiai, mes, nu kaip, vis tiek turbūt link Londono ir Paryžiaus neįdėsime. Tai siekiant tokio tvaraus, sakykime, tvarios plėtros būsto rinkos, turėtų visgi atlyginimai pajamos aut greičiau, šiek tiek vėlgi grįžti tą 14-19 metų, 13-19 tą periodą, kai buvo, kad atlyginimai augo sparčiau negu kainos. Mes idealiu atveju turėtume grįžti ir mes vis tiek grįšim, arba mes grįšim palaipsniui, arba mes grįšim su tokiais dideliais pabangavimais ir tokiam dobėm, nes jeigu tu turi didelį disbalansą, tai vėliau, žinot, kaip veiksmo principas. Taip, tas spyruokliai aukštai kilęs. Taip, žemai krysi. Tai aš manau, kad po 26 metų mes perėsime tokį labiau subalansuotą plėtrą. Ar tai gal primins 22 metus kažkiek? Po to 21 metų tos turbulencijos, kai pakilo Euriboras, 22 metų gale, taip, 23 metai tokie ramus, bet ramus ypatingai sandorių skaičiaus prasme buvo, kas ir sustabdė kainų augimą, kur galbūt ir buvo, sakykime, idėja Euriboro kelimo, kad sustabdyti tą pasiutpolkę. Aš tai sandorių norėčiau, kad būtų didesnis. Norėtų. Sandoriai yra likvidumas labai svarbu finansistams ir rinkos, ir finansų rinkos ir visur kitur, nes tada žmonės, kuo rinka yra aktyvesnė. Organizmas dirba, ekonominis. Taip, dirba ir kainos signalas tada aiškesnis, ir tada žmonės gali lankščiau priderinti savo būstą prie savo poreikių, prie savo darbo. Ypač Vilniuje aktualu, kad jeigu tu gyveni kitai pusėje Vilnius, tai turbūt yra greičiau nuvažiuoti būtų į darbą nuo Kauno iki Klaipėdos, negu kad Vilniuje visą pervažiuoti. Tai vis tiek tu tada keiti, ieškai ir kuo ta rinka yra aktyvesnė, likvidesnė, to yra geriau. Tai aš gal kitaip tikėčiausi, aš tikėčiausi, kad aktyvumas, kad išliktų didelis, bet tiesiog kainų stipriai neaugtų. Jo, neaugtų. Ir gerai, kad ir nekristų, nes kritimas jisai iš karto ką duoda, neigiamą labai signalą naujai statybai. Vystytojams jie pamato, žiūrėk, mažėja, mes tada gal pasiūlą tada mažinam ir tada užsisukantis ratas, aiškiai, paklausa taip ir mažėja. O kaštai vystytojų dabar yra išaugę ir savikaina yra padidėjus ir tikėtina, kad artimiausiu metu nemažės ir tos pačios energetinės klasės išaugino, vartotojų poreikiai, tas pats dabar tos pačios pramonės poreikis rinkoje, apskritai statytojų, įvairūs kariniai miesteliai, tas pats Rheinmetall atėjimas ir taip toliau. Pačių rangovų, sakykime, jų dėmesį atima, jie gauna ilgalaikius didelius kontaktus, vystytojams sunku dėl jų sukonkuruoti, jau nusamdyti rangovą nebe taip paprasta, arba tu turi jam daugiau pasiūlyti. Daugiau jam pasiūlysi, išaugs tavo savikaina, natūraliai pabrangs ir pardavimo kaina. Taip, tai labai gerai pasakė, nes mes turim tą paklausos pusės aptarėm, bet dar ir pasiūlos. Mes turim tokį kaip tobulą audra yra tas vertinys, bet tai reiškia, visos kortos krenta į tai, kad kiti metai bus ne pirkėjų rinka, o pardavėjų. Deja, tai mes turėsim tą kalną. Ir po to, aišku, kažkokią tai nuokalnę turėsim, mes turbūt čia neišvengsime. Bet tikėkime, gal 27-8 susibalansuos tas pirkėjo ir pardavėjo, nes čia turėjom galbūt kelis metus tokią pirkėjo labiau rinką, kai sandorių nevyko daug, kainos nekilo, toks pirkėjas buvo šitoje vietoje galbūt situacijos šeimininkas. Šiai dienai dar tokiu, bet jau verčiasi į pardavėją, jau pardavėjas jau tų kozerių vis daugiau pas save jau prisirenka. Tai kitais metais, man atrodo, jau visiškai pardavėjo rinka bus, paskui gal kažkiek tai susibalansuos, tikėkime, ir pirkėjo ir pardavėjo tie kozeriai pasilygins. Be reikalo čia gal tą pensijų taip kitais metais jau pradėjo, nes dar ta rinka aktyvėja, tai geriau būtų truputį
pavėlinti kokius 28, netgi 9, vat, būtų pats laikas, tada vat, pagaivintų tą tokį galbūt truputėlį, galbūt kažkokį pasėdimą. O dabar toksai tas laužas ir taip dega. Tai nes tas spiruokliai net šokus, visi bėga į tą traukinį ir dar, žinai, dar... Anglių dar į pečių, dar papildomai. Nu taip yra. Tai tą reikia turėti omeny, tiesiog manau, kad čia didelė tikimybė, nebent kažkas labai išorinio, kažkas nutiks netikėto, kas dažnai nutinka iki šiol, tai čia negali sakyti, kad niekas nenutiks, bet šiuo atveju yra skirtumas didžiulis, kad mes prieš tai turėdom išorinių šokus, ar mes didžiausias šokas ekonomikai bus viduje, pačių susikurtas. Tai va čia yra skirtumas, keli netgi sakyčiau, tas kalbant apie paklausos pusę, pensijų pakopo, pradinės įnašas ir pasiūlos to pačiu, nes tikrai infrastruktūriniai projektai yra prioritetai ir kai kurių netgi nėra komponenčių statybos prioritetai karinės miesteliams, o daugiabučiams statyti ne prioritetas. Ne prioritetas, tai čia toks, žinai, paklausa skatinama, o pasiūla mažinama, tai ekonomika, žinai, pasiūla paklausa gali pasižiūrėti, kas bus. Pardavėjas karalius tampa. Taip, bet vėlgi, žinai, kuri tas sėklas, kaip sakiau, už tai šokia žemai krysi, tai tas toks kaip ta tolesnė perspektyva, tai dalis tokio kaip ir vizijos, ko gero, dabar bus bandoma, net nebandoma galbūt ir iš tokios neišvengiamybės, vis tiek bus didinamos kainos. Aiškiai, tada kažkoks bus sukauptas buferis pinigų papildomų vystytojų ir tada jau žiūrės, priklausys nuo jų sprendimo. Ar jie toliau investuos daug į vietos rinkas, į čia ir aišku, čia priklausys ir leidimų, daištimai ir visa kita, o galbūt dėmesys ir įkryps dar ir kitas valstybės. Kas jau vyksta šiaip? Kas jau vyksta. Tai čia irgi toks kaip ir galimybė iš verslo pusės ir eksportas ir tos plėtra, ką daugelis apskritai įmonių daro kitose segmentuose. Sėkmingai Lietuvos toks išauga iš savo rūbo ir plečiasi kitas rinkas, Lenkija čia ir Vokietija ir kitos, Ispanija. Bet to pačiu ir kaip ir tam tikra gal ir grėsmė vietos pirkėjams, nes jeigu ten bus kitas ciklas, sakykime, kai pas mus bus nuosmukis, ten pakilimas, tai tada gali ta pasiūla ir neatsigauti čia. Tai... Nes nebus taip aktualu ir įdomu, jeigu ten bus didesnis dėmesys. Taip. Gerai, tai dar labai trumpai apie nuomos rinką. Nuomos rinka, skirtingai negu pardavimo rinka, netokį gerą periodą išgyvena ir jeigu žiūrėti taip, kaip pardavimo kainos kyla ir sandorių skaičius didėja, tai nuomos sandorių, sakykime, gal ir daugėja, bet kainos tai nekyla. Ir čia aš matau tokią tendenciją, kad ir pasiūlos jos vis bent jau nemažėja, o jinai naujai vis įsilieja, vėlgi ryšium su tuo, kad lietuviai mėgsta tą nekilnojamąjį turtą, mėgsta investuoti, nes kaip ir turėti savo po butuką kur nors, tai kaip ir jau beveik ir žvaigždėse išrašyta. Tai toks vat ir gaunasi tada ta rinka, jinai pakankamai prisotinama, to tokio duodama to pasirinkimo ir vis naujesnio, ir vis naujau įrengto, ir tada tas nuomininkas jau turi galimybę rinktis kokį gražesnį, geresnį, naujesnį ir automatiškai, kai pasižiūri tas pačias kainas, kaip jų dinamika, tai prieš porą metų buvo tos pačios kainos kaip ir dabar. Ir jos nelabai keičiasi. Tai nuomos rinka yra toks balansuojantis veiksnys ir labai džiugu, kad jinai yra vis aktyvesnė. Lietuvoje aš vis tiek esu šalininkas nuosavybės, nes tai padeda labiau ir ekonomikai, ir demokratijai, ir visam kitam. Vis tiek žmogus, kai savo turi taip labiau, bet nuoma tai yra neatsiejama dalis, vis tiek dalis kažkokia tai turi būti ir kiek jinai, kuo jinai efektyvesnė, to yra geriau ir jinai kažkiek tai subalansuoja ir bendrą būsto rinką turėtų bent jūs, nes dalis žmonių, jie turi pasirinkimą, ar tęsti nuomą,
ar pirkti. Ir jeigu jie mato dabar, kad jau kainos yra užkilusios, galbūt jie tikisi, kad tas kainos nebedidės, arba gal atsiras kažkokios didesnis pasirinkimas ateityje ir ką jie gali sakyti, gerai, mes tada pasinumokime dar keletą metų ir žiūrėsime, kas bus. Ir dabar nuomos, kodėl tas kainos taip neauga. Dėl to, kad būsto rinka auga. Dalis tiesiog į savo būstą keliasi. Perėjo į kitą pusę. Taip, perka. Taip, demografinė situacija, ypač Vilniuje, tarkime, Baltarusių mažėja pakankamai sparčiai. Išsikelia iš Vilniaus. Tada ir klausimas, kaip su ukrainiečiais, dalimi ukrainiečių, irgi gal vieni kitur, kiti. Ir taip pat, aišku, pasiūla buvo labai didžiulė išaugusi, kai tas ypač 21 metų buvo, tai daug labai buvo investicijai. Perkama tiesiog buvo... Buvo didelis poreikis, atrodė kaip labai gera investicija. Ir nuomos kainos augo pakankamai stipriai, šuolis buvo didelis 22. Taip. Nors tai paradoksaliai atrodo, jau palytė viską dėl to, kad tiesiog migrantų atvykėlių buvo labai daug. Vienu metu išaugo labai didelis poreikis, paklausa labai padidėjo, o pasiūla kaip tik atvirkščiai. Tadagi labai netgi ten akyse mažėjo tų net portaluose įėjus. Taip. Kiek iš viso būstų yra pasiūloj, tai įprastas toks skaičius ten Vilniaus mieste būtų nuomai yra dažniausiai apie 1,5–2 tūkstančius ir tam tarpe ten 1700, 1800 ir tam apilink tokį skaičių, tai vienu metu iki 400 buvo nukritę. Straipsnis, kad rašė, kur studentai gyvens, visus, nes 22 metais prieš rugsėjį buvo viskas iššluota. Būtent, kaip tik tas ir momentas ir buvo, kaip tik prieš rugsėjį. Bet nuomos rinka yra labai gerai, kad irgi yra du rodikliai. Vienas yra, sakyti, kad nenuneštų stogo ir nenukryptų tą rinką į kažkokius kosmosus. Tai vienas rodiklis yra pajamų ir būsto kainų santykis, gyventojų pajamų ir būsto kainos. Tai ką sakiau, kad Vilnius taip jau link brangesnių. Ir kitas rodiklis tai yra būsto kainos ir būsto nuomos santykis. Irgi, arba nuomos pajamingumas įsivertinti. Atperkamumo grąža. Jo. Tai ten iš tikrųjų nėra labai stebuklinga. Tai vėlgi turėtų kaip ir skatinti dabar gyventojus kažkiek diversifikuoti savo investicijas ir galbūt mažiau šiek tiek investuoti nekilnojamą turtą, tai susibalansuoti ilgainiui tą rinką. Tai jinai susibalansuoja, bet lietuviai gal tą labiau vis tiek prioritetą teikia būstui didesnį. Prioritetą ir manau, kad nemažai yra dabar tokių, kurie užuodžia tą kainų kilimą, nes nekilnojamas turtas tas grąžas turi dvi. Atsiperkam tą pastojuvioji, kai gaunamos tas pajamos ir kiek ta vertė pasikeis per kažkokį tai laiką. Tai tie, kurie užuodžia tą kainų kilimą, tai galvoja, dabar padėsiu. Po 2 metų pasiimsiu, tik taip ten jau plus gal 20% bus. Tai tas pats ciklas toks ir bus turbūt, kad po poros metų šiek tiek gal daugiau tų galimybių atsiras, bet aš negarantuoju, kaip minėjau, kad kainos bus mažesnės negu kad, tarkim, 2024 metais. Arba nušeis, dar toks nesibaigia metai, bet, tarkim, vis tiek ilgainiui vis tiek yra didėjimas. Šitas yra paprastas dėsnis. Ten buvo, aišku, mums labai skirtinis laikotarpis 2008 metų, bet ten praktiškai mūsų buvo krizės rekordinės, kaip sakyti, kritom rekordiškai daug ne karo metu. Kaip gali ekonomika nukristi ne karo metu, tai Baltijos šalis 2000 tiek daug. Jo, čia buvo ten daug sutapo dalykų, bet mes jau esam tokia žymiai brandesnė ekonomika, diversifikuota labiau. Ir vairius sektorių segmentai ir tų žmonių demografinė situacija, viską. Tai čia nebent kažkoks didžiulis vėlgi šokas. Pačių apsaugų yra, dabar kalbam nuo 15 iki 10% ir tai ne visom paskolom, ten ilgą laiką tie 15% ir kaip ir dabar jau atrodo, kaip kitaip, bet tadagi 100% paskolos buvo, žmonės imdavo. Taip, tada buvo 100%. Pradinių įnašų, tai o ko nepirktų. Taip. Ne, ir tada ir buvo lūkesčiai, tie rodikliai visi buvo skrydį į kosmosą, iš tikrųjų buvo labai ten prasti. Realiai buvo gyventa tik lūkesčiais, už kiek mes metų ten gyvens kaip švedai ir kaip vokiečiai. Ten už 10 ar 5 metų vos ne. Ir pada pamatė, lažybos šitam sektoriui vyko. Ir pada pamatė, klausykit, čia biškai dar reikia kažką daugiau padaryti, ne tik, žinai,
lažintis ir lūkesčiais gyventi rožiniais, bet dabar mes tikrai esame pakankamai diversifikuota ekonomika, pakankamai stipri ekonomika ir kiti miestai, čia gal apie Vilnių mes labiau linkstam kalbėti, bet Kaunas yra labai stipriai judantis prieki ir ta būtų irgi, jo, labai jaučiasi ir būtų ten jau irgi jau, žmonės nori dalis gyventi arčiau centro ir tai, aišku, ten priemiestizacija tai toliau vyksta ir vyks, ir Vilniuje jinai vyksta ir kiti miestai irgi pakankamai atsigavę ir bandymai irgi yra eiti į tos mažesnius miestus, tai yra iš tikrųjų tos dinamikos pakankamai nemažai visur ir netgi komerciniam nekilnojamam turte. Dabar stenda tokių signalų, kad ir jau užsienio investuotojai vieną koją taip žvalgosi, dar nėra to tokio grįžimo kažkokio, bet vietoj sukame tų pinigų yra kažkiek irgi nėra visiškai sustojus. Tų nemažai yra užaugusių vietinių verslų, kurie tą palaiko, man atrodo, komercinį sektorių. Taip. Dalinai, ne visiškai, bet dalinai kompensuoja tą išvykusį užsienio kapitalą. Taip. Gerai, tai ačiū labai, ačiū Žygimantui Mauricui, kad pas mus šiandieną užsuko. Dėkui ir dėkui jums, žiūrovai. Linkiu gražių švenčių, gražių ateinančių metų, pelningų investicijų, tvarių sprendimų su finansiniais sprendimais ir kad tie lūkesčiai išsipildytų, kad jie būtų visiems derlingi. Parašykit komentarą, paspauskit like, lauksiu jūsų dėmesio ir susimatysim, susigirdėsim kitais metais. Viso geriausio, sėkmės. Iki.